Sveiki visi žiūrintys laidą Vienam gale kablys. Paskutinė vasaros laida. Šiandien būtinai atsisveikiname su vasara. Ir tai darysime mano mylimam mieste Klaipėdoje, kur aš ir gyvenu. Fantastinis oras. Pažadėjau, kad nuo pietulius. Klaipėda vėjo ir lietaus miestas. Bet ne apie Klaipėdą laidą, apie taip, kad šiandien mes palydim vasarą, prisiminsim įdomiausias, aišku, žuklės ir pasidėsim pačiam mieste. Miestas, Plūdinė meškerė, klasikų klasika. O kaip šiandien kaip pamatysite? Tokia žuvytė mieste, kaifas. Jau! Palakiokai. Miesto žuvis, vietinės šiandien. Šmarių niekas netieja. Tokie. Hei! Čia mieste dabar kimba tarp žalynų. Nugi, nugi, pasirodykit. O, kokia koja. Fainai, suplūdė tokią gaudėtų fainai. Aps. Visienas tas miestas toks įdomus, turi savo visokį charakterį, įvairiausio žuvis kimba. Vieną, tai kitą, tai trečią, viskas maišosi. Mažiukai šiandien žuveliokai. Bet aš galvoju, gal sulauksim ką nors įdomesnį. Tai, pavyzdžiui, apie kažką tai įdomaus, aišku, galiu jums papasakot. Pavyzdžiui, apie naujienas. Tai yra tradicinės, puikiai visiems žinomas, super gerai žinomas, turbūt vienas populiariausių Lietuvoj. Tai ta pati kompanija Marmax gamina ir Expert šeryklas, ar ne? Ir šių metų naujieną, nes daugelis meškeriotojų prašė, būtent norėjo plastiko su ragučiais, tai Saulius padarė plastiką. Ir aišku, kam naudojama, tada, kai yra didelė srovė, ar ne, tada, kai jums neišeina išlaikyti, pavyzdžiui, 80 gramų šeryklos arba 100 gramų šeryklos, tai vat būtent šitie ragai ir padeda gaudyti vienoje vietoje ir kad jūsų visos sistemos neneštų. Ragučiai labai paprasti, patys puikiai suprantate, įsikabina į dugną, ar ne, ir tiesiog stovi tada visą jūsų sistemą. O kai žuvis kimba, jin pakelia. Labai geri planyčiai, greitai atsikabina, pakelia ir turit kibimą. Vėl užmetate, nusileidžia šeryklą, į dugną įsikabina. Ir aišku, begalė yra metalinių šeryklų, bet plastikinės vienas iš pirmųjų. Ir to labiau, kad pagamintas Lietuvoj, tai prasidės nemuninės žūklės, prasidės žūklės atmatoj, rudeninės karšių žūklės. Tai rekomenduoju atkreipti dėmesį, paieškokite teisingai gerai padarytas daiktas kaip bažuliokas. Karšėlis, o, karšiukas. Jei. Vaizai, apa. Hei. Tokios žuvelės plaukė Klaipėdoj, mieste, nedidukai, atsisienį jokingi tokie. Labą dieną, duokit kabliuką. Mažas kūdės kaip sasiska, bet su plūdinė fainai.
Rodas lietus kaupėsi, kaip sakė paršelis Mikiai Pūkuotukui. Gerai, porą valandų mes čia smagiai visai praleidom. Tai aš dabar noriu jum papasakoti apie jaukus, kuriuos naudoti reikia ten, kur yra pakankamai smarkiai užpresuota. Ten, kur žuvis yra įnoringos. Ir būtent šitas jauko receptas tinka ten, kur ir daug žvėjų, ir ten, kur labai skaidrus vanduo. Tai jisai toks atlieka dvigubą funkciją. Nebūtinai turi būti skaidrus vanduo, bet idėja kokia, kad jaukas tinka visiems ežerams skaidriem, tvenkiniams skaidriem. Žodžiu, apie jaukus paklausysite, kaip mes juos ruošiam. Tai apie jaukus. Šiandien aš darau tamsų jauką. Kodėl? Todėl, kad upė yra priesingas, tikrai daug čia žvejojančių žuvų, žuvis labai atsargios. Nieko bendro su pakalne, kur mažai žvejoja, ar ne. Ir žuvis iš tikrųjų atsargios. Dėl to mūsų pagrindą sudarys tamsus jaukas, didelio kuo ir karšis. Būtent jis turėtų užtamsinti mum jauką, pakankamai smulkus jaukas, bet turintis stambių detalių, kad vėlioti didelę žuvį, tai du pakelius naudosim. Kai visada šiltam vandeniui mandarinas, kuris turi savo skonį kvapą, ir aišku, be rachiso mes kaip be rankų. Tai šiandien 4 pakeliai, pakankamai daug, bet kadangi žvejosim plūdę, tai yra normalu, pradžiu kaip visą laiką. Supelam jauką ir drėkinsim melasą. Na ir va, jaukas sudrėkintas su melasa, kaip matote, gavosi toks natūralus, ne visiškai juodas, tamsiai pilkos spalvos, ko mums reikia, bet kadangi jaukų turim daug ir vanduo dar šiltas, tai aromatika naudojam smarkiai. 4 kilogramam buteliukas, 400 gramų, dar niekam nepamaišė. Ir vėl, kai visą laiką drėkinamai, sudrėkinsim 3 kartai ir pabaigsim spalvotai žyviesiais, nes tamsiam jaukė spalvoti žyviesiai labai gražiai įsiskelia. Ir aišku, tos vadalelės žalios, geltonos, raudonos, irgi žuvės žiauriai įdomu ant dugno. Jos šiek tiek prisigeria vandens, pradeda ant dugno netgi judėti kažkiek, tai vos ne kažkas kaip gyva. Žodžiu, džiuviesiai ir tamsus jaukas yra ideali kompozicija. Ir tamsų jauką visiems rekomenduoju ten, kur yra presingas, kur labai skaidrus vanduo, kur žuvis atsargios, ežerai, tvenkiniai, žodžiu, begalė Lietuvos vietų. Kur geltonas jaukas nedirba, dažniausiai geltoną mes gaudom upėje, ar ne, nes jį nuneša, jis daro šleifą. O kur šleifą nereikia, reikia, kad žuvytė rastų tik tai kažką tai pavalgyti, skonį ir kažkiek tai nedidelį komponentą gyvųjų su paraštų. Tai tamsus jaukas tikrai turi gerą ir teisingą teisę gyventi ir jis būtent reikalingas. Tai va tokios idėjos, jeigu kalbėti toliau apie žvejybą mieste plūdinė meškerė, vis dėlto, kaip jau supratot, sakiau, kad turėtų būti srovės rimtos, turėtų kažkoks įėjimas žuvies būti, ypatingai Vadanijai. Šiandien to nėra, labai daug baidarininkų, irkluotojų, kanojininkų ir klintininkų. Bet žuvis dėl to pripratusios ir nemanau, kad jos čia šiandien taip sunkiai kimba. Tiesiog tokia diena ir viskas, bet jinai gera, buvo gera diena. Tai mes ilsimės ir susitiksim po pertraukos ir papasakosiu, kas buvo vasarą įdomaus ir smagaus. Sveiki sugrįžę, žiūrintis laidą vienam gale kablys. Vasara, kaip nebūtų gaila, tai yra paskutinė mūsų laida. Ir jūs supratote, ne? Kaip čia viskas taip va, aš tai nesupratau. Pokšt, keberiokšt ir nebėra vasaros. Tai šią vasarą neturėjom daug
žvejybų dugninė meškerė vis dėlto dominavo kaip ir visą laiką. Iš principo mūsų laidose pastebėt 70% dominuoja spiningavimas. Vis dėlto jis yra tikrai iš savo patirties žinau, kad populiaresnis žuklės būdas. Bet mes pakalbėsime apie jaukus, kokios mes ruošdavome ir kaip mums pasisekė. Aišku, pirmos pavasarinės žuklės nėra lengvos, kol dar žuvies nėra išneršusios ir prie jų reikia prisitaikyti. Tai pradėjome mes pirmą žuklės atmatoj ir iš tikrųjų ruošiame tikrai nesudėtingus jaukus. Aš kaip visada naudoju savo jaukus, patys puikiai tai žinote. Ir būtent tais jaukais buvo viliojami pirmieji karšiai. Pirmos žuklės iki neršto visą laiką būna tokios pakankamai sudėtingos, žuvis būna atsargi. Nėra tų tokių fantastiškai gerų kibimų, bet aišku, iškrapštyti žuvį įmanoma ir žvejojant srovėjai be abejo būna žiauriai įdomu ir smagu. Na, vasarą visas įdomumas prasidėjo tada, kai pasirodė pirmieji šių metų Marmax vafteriai, tai neutralaus plūdrumo vadinamieji proteininiai kukuliai arba boiliukai liaudyje vadinami. Ir iš tikrųjų, jei žvejyba buvo be galo man smagi ir įdomi, nes būtent gaudyti be sliekų, be masalų, be kažkokių kitai karpytų musės lervų, aišku, yra įdomu ir daug įdomiau, kai tai darai laukiniam vandens telkinį. Ir aišku, jaukinimai didelė jaukiminė šėrykla tam, kad pritraukti žuvį. Na, po to naudojant elementarų metodą su vafteriu laukiniam vandens telkinį, žiauriai įdomi žvejyba. Tą kartą reikėjo atrinkti ir masalo spalvą, kaip nebūtų įdomu, nes atrodo, nu kasgi ten žuvis turi kipti ant visko, ar ne? Bet tą kartą ne, reikėjo būtinai pinko. Ir būtent laukiniai senvagiai, žvejant lengvai meškerytę, 3 metrų pikeriukų, 30 gramų širiklėlę, metant labai netoli, nu nerealus kaifas. Ir vėlgi papildomi jaukinimai, vėl daug jaukų. Ir vėlgi laukimas ant to vadinamojo proteininio kukuliuko iš tikrųjų paliko begalinės įspūdis. Aišku, visos tos žvejybos įkvėpti mes sugalvojame, kad ne tik karšius galima gaudyti, bet galima gaudyti ir lynus. Ir be abejo, vėlgi, dar viena mūsų išvyka tikrinti ir mūsų jaukus, ir vėlgi naudojant didelį kiekį jaukų, papildomų pelėčių ypatingai daug tam, kad išlaikyti žuvį ir prikviesti ją žuklės vietą. Buvo viena iš tos dienos sėkmės garantų. Linų žvejyba metodų turbūt pirmą kartą mūsų laidoja, kad mes taip rimtai pasiruošėm. Ir tą kartą vėlgi reikėjo atrasti ir masalo spalvą ir tikrai kovoti su gerai kimbančia ir galinga žuvimi. Turbūt viena iš gražiausių linų žvejybų. Aišku, plūdėjai atrodytų gal dar įdomiau, bet šiuolaikinės žuklės įrankiai, šiuolaikinės masalų tendencijos diktuoja tai, kad galima gaudyti iš tikrųjų labai švarių rankų politiką, be sliekų ir gerai leisti laiką. Ir kas įdomiausia, kad lynas lyg atrodo tokia rami ir kultūringa žuvis, kuriai nereikia triukšmo, bet tik tai linai nustodavo kipti. Vėl reikėdavo imti didelę jaukinamą šėryklą, vėl bombarduoti ir pakankamai aktyviai. Ir tada vėl iš kažkur jie susirenka į žvejybos vietą ir tada vėl kimba ant dirbtinio masalo. Iš tikrųjų, paliko šitą žuklę turbūt labai gerų įspūdžių. Galvoju, kad kitais metais padarysim keletą netgi laidų apie lynus skirtingose vietose. Ir eilinį kartą įsitikinsim, kad lynas nėra jau ta tokia super atsargi žuvis ir kad žvejyba, jų žvejyba iš tikrųjų yra labai įdomi, svarbiausiai gerai parinkti jauką ir gerai parinktas jaukas dirba. Tai neveltui aš jau ne vienerius metus dirbu su Marmax jaukais, mes juos kiekvieną kartą tobuliname, vis mastame, kai kurių jaukų keičiame sudėtis, praturtiname jis ir baltymais, ir biskvitais, ir vat, būtent geras jaukas vis dėlto yra geros žuklės garantas.
viena iš gražesnių šių metų laidų, tai Pakalnės upėj. Vėlgi naudojam pakankamai nemažai mūsų jaukų, bet idėja kokia, kad tą kartą gaudėm plūdinę meškerę. Ką aš ir darau šiandien, bet plūdė dideliai sroviai, nu kaip dideliai, pakankamai normaliai sroviai, žuvis juda. Ir iš tikrųjų daug jauko rutulių, daug skandintų masalų sukvietė tada į vieną vietą, tikrai daug, daug gražių karšių. Ir žvejyba plūdinė meškerė berytės, vadinamoji botai, tai yra iš viso viena iš tokių fantastinių žuklių. Kovas su didelė ir gražia žuvim palieka nenormalių įspūdžių. Ir kas svarbiausiai, kad toj žvejybai jaukinimas tikrai davė labai ženklių rezultatų, nes tik padarydavom pauzę tarp jaukinimo ir žuvis irgi padarydavo pauzę. Dėl to reikėdavo pastoviai jaukinti tam, kad jaukos raute laikytųsi karšius. Nuo karšių dydžiai plūdinė meškerė žvejojant buvo kosminiai, tikrai kosminiai. Na ir galų galia viena iš paskutinių mūsų žuklių išbandyti mūsų paprastus jaukus. Vėlgi pakankamai sudėtingam žuklės sąlygom, ten kur žvejų daug, kur žuvis jaučia didelį presingą ir tiesiog pažiūrėti, ar žuviai skanu ir ar ryja. Tai turėjome gerą laiką su savo bičiuliu ir bandėme įvairiausias peletės, vienas iš mano mėgstamų, tai yra šokoladinės peletės, kurios tinka jaukinimui visur, ne tik stovinčiam vandeniai, puikiai dirba ir srovėje, nemune, žvejojant sazanus, bet aišku, idealiai dirba tada, kai reikia užlaikyti žuvį vienoj vietai. Ir aišku, pelečių miksas, tai buvo mūsų spombos pagrindinis variantas, užpiltas melasa. Nu, o toliau viskas vėlgi, tas pats tradicinis jaukas, nežinau, kodėl metodinis jaukas ir nemetodinis jaukas, iš paprasto jauko tu visada gali padaryti metod miksą ir gaudyti jo puikiai. Tai mūsų tas įdirbis ir geros 6 valandos karpliai kintai buvo žiauriai smagios ir kovas su tokia dydžio žuvimis, kai tu tiesiog sėdi, kaipuoji, ilsiesi ir gaudai vienas didžiausio žuvų, yra kažkas tai nerealaus. Nu va, pakilo škvalas, prasidėjo lietus, galvoja, kad reikia mums pakuotis. Mes gerai praleidom 5 valandas labai jaukioj Danės upėj. Aplinka, miestas, smagu. Neprigaudėm čia monstrų, bet to ir neatvažiavom. Atvažiavom gerai praleisti laiką ir papasakoti jums, kad deja baigės vasarą. Ir nieko jau čia nepadarysim, bičiuliai. Prasidės ruduo, prasidės rudeninės žūklės, prasidės plėšrūnų metas ir bus žiauriai gerai. Pažiūrim, ką pagavom. Vis vieną prigaudėm kažkokį žuvilioką, ne? Mieste prigaudyti žuvilioką visai smagu. Jei! Kiek žuvilioko! Pačiu vairiausiai, ešeriukai, karšiukai, kojytės. Super! Daug kibimų, daug kaifo. Aš tikiuosi, kad jūs gerai praleidot laiką, atleiskit gerai laiką. Plūdinė meškerė visiena yra klasika, ar ne? O ta klasika kartais būna labai, labai smagi. Nežvyno, nežiegos, susitiksim lygiai po savaitės. Rudenį.